Paštai taip trankiai paleidė baltus balandžius į dangų kartu su kompanija Dirt Vegas. Mes pradedame dar vieną bestabdžių programos valandą ir aš jau kaip ir sakiau prieš tai, įdomus toks pakankamai trečiadienis, svečių, galima sakyti, diena ir mes dėl to labai džiaugiamės. Ir toliau mes draugaujame su moterų krepšinio klubu Vilniaus Kibirkštis ir šiandieną mums didelė garbė ir labai smagu kalbinti šios komandos kapitonę Eglę Šniokaitę. Labas. Labą dieną, malonu jūs matyti. Ačiū, kad atkeliavot iš pradžių. Dėkui, kad pakvietėt. Ar gražus tas lietuviškas ruduo? Taip, labai. Tai gal šiek tiek šaltas. Aš kažkaip linkęs manyti, kad šilčiau jau nebus, negu buvo rugsėjo mėnesį. Nu, gali būt. Vilioja šiltesni kraštai. Jo, vilioja. Visada. Supratau. Esminis dalykas, na, krepšinis. Kada ta buvo pati pirmoji pažintis? Kada atkeliavo krepšinis į pačios gyvenimą? Tai turbūt mokykloj. Tenais turėjom trenerį, kuris tiesiog sakė, reikia žaisti. Gerai, nuėjau. Supratau, reikėjo, ar ne? Jo. O kada atėjo tas jausmas, kad tai, ką darai, tau ir patinka? O, labai senai jaučiu tada, kada ir pradėjau žaisti. Nebuvo taip, na, kitus vaikus tėvai vedat, pažiūrėjau, kokiu pianinu groti ir sako, nenorėjau, reikėjo, bet taip ir nemyliu. Ne, buvo man atvirkščiai, aš mama liepė lankyti rankinį, aš buvo pažįstama jos draugė ir man ten nelabai patiko, aš norėjau eiti krepšinį, todėl liepiau mamai pasirašyti ant balto popieriaus lapo parašą ir tada viršui parašiau, kad leidžiu Eglei mesti rankinį ir eiti krepšinį. Fantastika, čia iš tų atvejų, kai kartais tėvų nereik klausyti. Taip. Labai gerai, geras dalykas. O ta karjera, kuri yra profesionali, kuomet na, tai pasidarė, sakykim, darbas, ar ne, na, tas rimtas darbas? Pakvietė, iš tikrųjų, po daug traumų treneris Budėnas ir tada pradėjau žaisti už MRU komandą ir kažkaip žiūriu, kad gal ir gerai viskas sekasi, tai... O tos, supratau, daug traumų, kas buvo nutikę? Tai kaip eiliniai kryžminiai raiščiai, 3 operacijos ir toliau žaidžiu savo. Aš nematau mūsų klausytojai, bet tu šipsaisi, tai vadinasi viskas praeity ir žiūrim į priekį. Taip, žinoma. Gerai, pažintis su Vilniaus Kibirkštimi prasidėjo prieš... Prieš 5 metus. Kaip tai nutiko? Jie tave, tu pas juos bendru susitarimu. Paskambino treneris, sako, Eglė, nori žaisti? Sakau, nu gerai, kaip ir nieko neveikiu daugiau. Nes buvau kaip tik grįžus po Indijos, po traumos iškeliavau tenais ir neturėjau ką daugiau veikti grįžus. Indija, todėl... ramybės ieškot? Taip. Padėjo? Labai. Gerai, tada tai yra labai geras dalykas. Ir 5 metai vienoje komandoje iškart kapitone nebuvai juk. Ne, nebuvau. Teko šiek tiek ir eiliniu žaidėjų. Tryniau suolą. Tiesi išėsi tryniau suolą. Kas atsitiko, kodėl, nes nu, tai yra, aš manau, liūdna, kuomet tu nori žaisti, gali žaisti, o tenka sėdėti ir žiūrėti, kaip nu, komandos draugės žaidžia. Tiesiog suvoki, kad kol kas yra toks tavo lygis ir dirbi, kol pagaliau gali išeiti 2 minutės į aikštelę, tada bandai kažką įrodyti, kitas rungtynės gauni jau 5 ir tai kyli. Aš vis galvojau, žiūrint krepšinio varžybas, sėdi ta žaidėjas, ar ne, laukia ir treneris išleidžia, kaip tu sakai, 2 minutėm. Dar gerai, kad 2 būna ir mažiau. Nu ką tu gali padaryti per tiek mažai laiko? Gali. Tu gali nugriūt, gali prasižengt, gal ir įmest, ar ne? Nu vis tiek gali. Galbūt pasiseks, galbūt treneriui parodysi kažką gero ir kitas rungtynės gausi jau 3 minutės. Tai po truputėlį, o kada tas rangas pasikeitė, kuomet tapai kapitone? Kai išėjo beveik visas geriausias žaidėjas iš komandos. Labai savi kritiškas požiūris, aš pasakysiu. Tiesiog taip yra. Nu. Tai yra atsakomybė. Taip. Tenka matyti ir taip psichologiją pabūti. Gal nelabai man gaunasi, tiesiog bandau, nežinau, komandos vienyti gal. Kažką pasakyti, kad prašau, žaiskit, reik laimėt. Ir matyt, kad na, kapitonė labiau išgyvena dėl pralaimėjimo. Net ir nebūdama kapitonė irgi. Ar ne? Tie pralaimėjimai tikrai labai nervuodavo.
Ar yra kažkoks ritualas pas jūs komandoje prieš varžybas? Jūs kažkaip kažką tarėtės, kažką, na, nežinau... Ne, tiesiog trenerė pasako puikias motyvacinės kalbas, užveda mūsų jaunas krepšininkės ir matyt to užtenka, man nereikia nieko daugiau sakyti. O po, na, nesėkmingas susiklošiusių rungtynių, kokios tuomet būna motyvacinės kalbos? Jokių nebūna, iš tikrųjų visos tyli. Aš kažkaip įsivaizduoju, kad vis tiek merginos išgyvena labiau dėl nesėkmių negu vyrai. Bet gal man taip tik atrodo, aš nežinau. Nežinau kaip vyram, bet jeigu sužaidžiam blogas rungtynės, tai tikrai būna labai liūdna rūbiniai. Tai praeina, ar ne, su laiku vis tiek? Taip, nu, viena diena, kita tenka galų gale... 30 minučių. 30 minučių, netgi yra tiksliai, labai. Pakalbėkim apie režimą, apie tai, ką tu darai kiekvieną dieną. Kaip prabėga tavo diena? Eilinė, tiesiog, tarkim, nėra ta diena varžybų, tiesiog, vat, rytas vakaras, ką tu veiki? Atsikeliu, nespėjau pavalgyti, važiuoju treniruotę, grįžtu iš treniruotės, bandau pamiegoti ir tada į vakarinę. Ir tiek, labai įdomus gyvenimas. Nu, nežinau, taip sakykim, kad grafikas yra įtemptas ir tai yra kiekvieną dieną. Taip. Nebent, vat, jeigu yra varžybos, tai matyt viena treniruotė yra mažiau. Taip. Kaip aš viską puikiai išmanau, vat. Ekspertas. Gerai, apie šį sezoną. Tu jau gali palyginti 5 metai vienoje komandoje, kiekvieną sezoną skiriasi, tai koks šis, kaip jums sekasi? Iš tikrųjų, esam baisiai jauna komanda, dar niekada tokios nebuvo, bet netikėtai sekasi labai gerai. Baisiai jauna, tai... 3 šeštokės žaidžia ir 2 penktokės. Maždaug 2 aštuntokės. Rimtai? 10-tokį, taip. Nu tai aš taip įturiu, kad jos turėtų tavęs bijot. Ne, tai kad aš jom nieko blogo nesakau, man atrodo. Vis tiek, metai praleisti duoda savo. Tu žinai viską, kaip viskas vyksta, joms tai yra pirmasis sezonas, ar ne? Taip, kartais jos išsigasta treneris ir sako iš streso, kad tuoj pamiršiu derinius, bet tai... Sakau, čia dar trenerio nereikia, čia dar... Čia gėlytės, mergaitės, o, žinokit, čia dar palaukite. Sakai, sekasi neblogai, vadinasi, na, treniruotės, pasiruošimas, įdirbis, trenerės darbas, viskas, kaip sakoma, į tą pusę. Viskas yra labai gerai. Kokios komandos labiausiai bijot, arba kuri yra verčiausia, galbūt, pergalė, su kuria visą laiką sunku kovoti? Galvojom, kad bus sunku kovoti su Sūduva, bet... Jūs ją padarė. Mes ją padarėm. Ir galvom, bus lengviau su Utena, bet 4. kėlinį matyt pritrūko jėgų, nes pasikrovėm. Uh-huh. Sunku pralaimėti paskutinę minutėm. Taip. Kaip yra, ar geriau visą laiką vytis ir pralošti, ar pralošti paskutinę minutėm? Niekaip nėra gerai Niekaip nėra. Pralošti, bet paskutinę minutėm yra skaudžiausia. Uh-huh. Komandai jūsų mišlį turit legionierių ir na, įdomiai taip, ir iš vieno pasaulio krašto, ir iš kito. Taip, šiais metais labai turim puikią legionierę Šenytą, kuri ne tik gerai žaidžia, bet yra labai fainas žmogus. Ir mūsų ukrainietė Vita, kuri labai žaidžia, linksma, bet mes su jie nesusišnekam. Yra smagiausia istorija. Gerai, žinau, kad dar dalyvausite ir turnyre su komandomis, kurios bus iš kitų pasaulio šalių. Taip, tai bus Rytų Europos krepšinio lyga ir žaisim, man rodo, su Kazakstanu. Kas tai per komanda? Ar žinot kažką apie tai dar, ar dar ne, nes dar yra laiko? Aš apie Kazakstaną nieko nežinau. Aš galvoju, kad vien vyrai gyvena, bet pasirodo ne. Pasirodo ne. Pasirodo ne. Kai žino, gal atvažiuos ten, nežinau kas. Gerai, mes darom trumpą muzikinę pauzę, poro kūrinių grįšim ir pokalbį pratesim. Jeigu... Lygiai 25 po 13 valandos, taip smagiai, neskubėdami mes išgėjome į priekį su dar viena be stabdžių programos valanda ir šiandieną kalbame su moterų krepšinio klubo Vilniaus Kibirkštis komandos kapitone Egle Šniokaitė. Mes taip smagiai tokią įvadą padarėme ir apie rimtus dalykus aš noriu dar paklausti. Per visą karjerą, koks buvo, na, pats skaudžiausias pralaimėjimas? Kam, kada, kaip vis tai nutiko, kur gal net sapnuoji, prisimeni, gaila šiek tiek? Turbūt skaudžiausias buvo studentų lygoj.
praeitais metais, kai pralaimėjom vienu tašku. Ir įmetė ta mergina tuos paskutinius taškus, kurie kitais metais atėjo pas mus į komandą. Čia apskritai. Ir mes jau net buvom sukūrę planą, kaip jinai pasigailės, kad čia atėjo. Bet taip gavos, kad dabar komandai esam geriausios draugės beveik. Taip, sportas yra sportas čia, bet aš tikiu vienu tašku pralošti ir paskui tą žmogų pamatyti kitais metais pas save komandai. Taip, ir galvoju, kaip tu čia sugalvoji ateiti. Galima perduoti linkėjimus, kam, kas čia taip? Natalija linkėjimai. Natalija. Vitalija. Vitalija, atsiprašau, taip. Tu žinok, kad sergiai. Tave prisimena. Ir nepamirš. Ir nepamirš tikrai. O tuomet, na, pats saldžiausias laimėjimas, pergalė, nežinau, rungtynės tokios, kur buvo viskas, kaip nežinau, iš vadovėlio ir taip gerai sekėsi. Tai čia apie daug rungtynių, taip galima sakyti, kad ir pačios paskutinės su Sūduva, kuri buvo nepralaimėjus ir mes atėjom ir kaip tankas biškį nušlavėm. Šiek tiek. Ar yra toks jausmas, būna dienos blogos, na, iš ryto atsikeli ir supranti, nu, iš rankų viskas kliūna, kažkas ten kažką paskambino parašė ir jauti, kad ne taip. Ir tuomet kaip reikia užsivesti rungtynėms? Tiesiog atsijungi ir viskas. Jau viskas su švilpuku tiesiog dingsta. Per daug metų išmokti viską palikti už aikštelės ir tiesiog žaisti. Kiek trunka, sakykim, tada poilsis arba kiek reikia laiko atgauti jėgas po ypač sunkių rungtynių? Kita diena matydingus jau yra. Ne, kita diena tikrai norisi tik tais gulėt lovai ir žiūrėt pro langą. Tai padeda? Taip, ir po 2 dienų jau viskas, vėl grįžti. Nori, nenori? Taip. Noriu, tikrai. Kuomet mes žinojame, kad atkeliausi, mes paprašėme informacijos kažkokios. Tai mums informacija siuntė štai tokia. Tai yra komandos kapitonė, vairuoja Subaru su auksiniais ratlankiais. Tai čia irgi tema, apie kurią mes norim pasišnekėti. Pirmas klausimas, kodėl Subaru? Nes tėtis turėjo Subaru ir aš visą laiką užaugau prie Subaru ir žaidžiau kompiuterinius žaidimus Need for Speed'ą, kur rinkausi vien tik Subaru. Ir čia buvo mano svajonė automobilis ir dabar, kai aš jį turiu, tai noriu jame gyventi. Tada kitas klausimas, nuo kurio atsakymą priklausys, ar mes apskritai toliau kalbėsimės. Taip. O čia su tom stebuklingom raidėm V ir X. Ne V ir X, nes tai... Fainai, tęsiam pokalbį toliau. Bet aš ją turėsiu, ir tikrai. Nebuvę. Tikrai aš ją turėsiu. Mėlinąją V ir X. Tokia, kokia ir turi būti. Auksiniai ratlankiai, mėlynas automobilis. Taip. Tada viskas kol kas yra teisinga ir viskas kaip priklauso. Tai iš tikrųjų tada... Ar esi pavyzdinga vairuotoja? Taip. Tikrai. Kelyje. Taip. Aš mėgstu išvažiuoti į pievą ir pasižiūrėti. Ir panaudoti Subaru pagal paskirtį, bet kelyje tikrai nieko nedaryčiau panašaus. Šį automobilį turėjo kiek laiko? 4-3 metus. Vadinasi, tu irgi išgyveni, kad nėra žiemų pas mus, ar ne? Kad nėra ledo ir nėra sniego. Taip, gaila. Ne toks jausmas, ar ne? Žinoma. Visiškai suprantu. Apskritai, subaristai verkdami žiūri dangų kartais ir laukia, kad iškiris kažkokių kritulių. Ar tavo yra kažkoks gyvenime žmogus, sportininkas, ar ne, krepšininkė, kur yra idealas, arba aš norėčiau. Aš, pavyzdžiui, kai buvau jaunas, man labai patiko Charles Barkley. Nu, nežinau, aš turėjau ir marškinėlius, ir kėdus. Aš, kai buvau jauna, dabar. Man anksčiau patikdavo Macijauskas, jis tikriausiai buvo idealas. Gaila, iš tikrųjų, ar ne? Taip, gaila, kad taip. Dieve, tu mano, aš įsivaizduoju, tu, kai žinai tą virtuvę, ir tikrai įsivaizduoju, kaip jis turėjo jaustis. Žinoma, ir... O iš moterų krepšinio? Nelabai, iš tikrųjų. Nelabai? Nu, ir nereikia teisingai. Reikia savam turėti savo kelią praminti. Gerai, planas maksimum šį sezoną. Tu, kaip kapitonė, sakai, hebra, mes turim padaryti tą ir tą. Tai planas, kad galėtume eiti į lygos uždarimą. O tam, kad tenais būti tame vakarėlyje, reikia laimėti medalius. Ar jau turit suknelės? Ne dar. Reikėtų. Sako, iš pačių reikia pradėti rūpintis tokiais dalykais, o visa kita jau paskui ateina. Nu, dar yra truputį laiko, dar išsirinksi kokią. Gerai. Labai buvo smagu iš tikrųjų su tim kalbėtis. Ačiū, kad atkeliavai. Dėkui, kad pakvietėt. Iki kitų kartų. Iki. Radijo stotis. Kelyje.